Aš ugnis trispalvė, liepsnojanti tavo valia tamsiausią naktį. Manyje tautos kraujas plieno upėmis teka, kalba vyčio dvasia. Geležim krūtinė dengia nematomi praeities brolių šarvai. Žinia žaibiškai perduoda negestantys tikėjimo aukurai. Aš oras. Esu visur. Palaikau tavį alsuojančių jėgų kaitrą. Tamsoje savo kibirkštis barsto galingi aitvarų sparnai. Aš žodis ir tavo jėga niekada nepavargstant veikti. Negestančią šviesą nešiojantis savyje apsijungia tautos kariai. Aš tyla, kai nurimsta blaškančios mintys ir tu žengi lemiamą žingsnį, kai ledo žemė tau kalba sava praeitim. Aš tavo šaknys, ąžuolų kaip milžinų gretose, kruvina praeities auka, dabar drąsa be baimė, vaikuose ir vėl atgims. Aš nepalankus vėjai ir siaučiančios atšiaurios audros. Neperžengimo vandens siena pakylu bangomis, kai tu grįžti į saugų uostą. Ir nurimstu, kai pradingsti nepastebėtas mano gelmėse, juodai žalčiais atvirtęs. Ugnies ir ledo įtvarai skraidau sparnuotais. Stichijose gimiau, iš ten visų jėgų semiuosi. Taikoj su savo broliais aš pilis statau. Nelaukdamas pavojaus kaunuosi narsiausiai. Aš ateinu atliepdamas į šauksmą tolimiausią. Ir šiandien pasitik mane kaip laisvė savyje. Aš tavęs lauksiu. Nuo neatmenamų laikų tikriausiai Biblijoje yra parašyta, kad kario vertybės tai yra Dievas, šeima ir tėvynė. Tai iš principo aš manau, kad tos vertybės yra amžinos ir jas puoselėti reikia ir dabar. Karių paskatino tapti visų pirma teisingą edukaciją šeimoje. Lietuvos istoriją aš mokiausi iš to, ką man sakė tėvai, iš mano tėvo Sibiro istorijos, o ne tai, kas buvo parašyta gūdžių sovietmečio laikų istorijos knygelėse. Tai buvo pirmas paskatas tikriausiai, kuris suformavo ir pradėjo formuoti mano kaip žmogaus, kaip asmenybės vertybės. Be abejo, tam nemažai įtakos turėjo šeima, ypač seneliai, kuriems teko savų laikų gyventi karo sąlygomis, močiutės pasakojimai, kaip jinai siuvo rūbus partizanams, taip pat kaip žiemą sudėdavo baltus uniforminius rūbus į didžiulius katilus, kad jeigu netyčia užeitų patikrinti, ką daro, galėtų sakyti tiesiog balina paklodės. Jeigu mūsų protėviai sugebėjo 10 metų kovoti esant Stalino diktatūrai ir pakankamai sėkmingai kovoti, deja, tuo metu jam nepavyko pasiekti galutinio tikslo, bet mūsų laikais jis buvo pasiektas. Taigi tai buvo pagrindinė paskata būtent investuoti į specialiųjų operacijų pajėgų operatorius. Aš vėl grįžtu prie karo po karo. Be abejo, kai mes pradėjom lipdyti specpajėgas, reikėjo pavadinimo. Ir mes nenorėjom imti skolinio.
ar tai komandos, ar tai rangeris, ar panašus pavadinimai, mes norėjom pasimti iš savo istorijos, todėl kad mūsų šalis, mūsų kariuomenė turi nepaprastai gilę ir seną, nepaprastai įdomią ir garbingą istoriją. Daugybę kovų, daugiausiai laimėtų. Buvo ir pralaimėtų, iš to reikia išmoktas pamokas paimti. Ir mes atsisukom į savo istoriją ir pažiūrėjom, iš kurgi mes galim paimti tinkamą pavadinimą. Ir mes nuvažiavom į savo kaimus. Dar buvom tik tai 9. Mes nuvažiavom į savo kaimus per atostogas ir paklausėm savo senelių, savo giminių, kaipgi jie vadino mūsų rezistencijos kovotojus karo po karo metu. Ir jie atsakė žaliukai. Žinoma, tai buvo žaliukai. Mes net kreipėmės į Vilniaus universitetą pas kalbininkus ir paklausėm, kągi reiškia žodis žaliukas. Ir jie mums išaiškino, kad pasirodo yra 2 žodžiai žaliukas. Vienas žaliukas U ilgąja, kitas žaliukas U trumpąja. Ir žaliukas U ilgąja yra labai senas žodis, paimtas iš žemaičių dūnininkų žodyno, kuris kilęs yra nuo žodžio žalus. Žalus yra labai stiprus, tvirtas, tai gali būti vyras, tai gali būti medis, tai gali būti žirgas, žalus. Žaliukas reiškia labai tvirtas karys gali būti. Žaliukas U trumpąja reiškia rezistencijos kovotojas. Kaip kilo tas žodis, mes galim tik spėti. Galbūt dėl žalių uniformų, kurias jie nešiojo, galbūt dėl žalio miško, galbūt dėl to paties žodžio žalus. Bet jis atsirado ir kas mus labiausiai pradžiugino, kad mes radom 1945 metų įsakymą, kuris skamba slaptai tik žaliukų vadams. Kitas įsakymas buvo be grifo ir tiesiog buvo skirtas visiems žaliukam. Ir ten yra aprašyta, kaip turi būti sudarytas žaliukų dalinys, kaip jis turi būti ginkluotas ir net kokia turėtų būti jo kovojimo taktika. Daugiau įrodymų jau mums nebereikėjo. Berods 8 klasėje pamačiau karinį paradą ir nuo tada su draugu nusprendžiau, kad tampsiu kariu. Kadangi tiek nuo mažens, tiek sporte, tiek gyvenime įpratęs susisiekti tikslų, tai siekiau maksimaliai, atėjau į kariuomenę ir tapau spec pajėgų kariu. Aš nenorėjau nuvilti ne tik savęs, bet nenorėjau nuvilti savo tėčio. Tai jisai labai norėjo, kad aš būčiau kariu arba policininku. Tai aš pasirinkau kario profesiją ir labai norėjau patapti specialiųjų operacijų pajėgų kariu. Lietuviai tradiciškai yra geri kareiviai ir buvo nuspręsta investuoti į kokybę, žmonių kokybę ir sugebėjimą kovoti pačiom sudėtingiausiom sąlygom. Na, SOPAS arba aitvaras arba specialiosios pajėgos yra mūsų Lietuvos ne tik karinių pajėgų, bet ir mūsų valstybės pasididžiavimas. Reputacija, kurią būtent šios pajėgos yra įgijusios tarptautinėse operacijos tiek Afganistane, tiek kitose šalise, yra visų lūpose, kaip vienas iš geriausių pavyzdžių. Esame nedidelė valstybė, bet turime tokią kariuomenę, tokias specialiasias pajėgos, kurios yra pavyzdžių daugeliu valstybių. Lithuania has been looked at, and Lithuanian Special Operations Forces have been looked at as really a mentor for how to develop Special Operations Forces from its very inception. Pagrindiniai principai 3, tai sakyčiau yra pamatiniai akmenys, kurie ir turėtų būti išlaikyti ir išlaikomi visą laiką. Tada viskas eisis gerai ir tinkama kryptim. Pirmas dalykas, karys negali būti tiesiog paskirtas į SOP. Jis turi pareikšti norą. Jis turi paprašyti būti priimtas. Čia tik pirmas žingsnis. Sekantis yra atranka. Jis turi įrodyti tiek savo, tiek kitiems, kad jis yra pajėgus čia tarnauti ir galės tinkamai vykdyti visas jam iškeltas užduotis. Ir trečias dalykas, žinoma, yra specialusis parengimas. Jis turi būti parengtas būtent tokiom užduotim vykdyti.
Šiandieninis modernus SOP karys visų pirma yra savo srities, savo funkcinės srities specialistas, specialiai atrinktas, nuolat specialiai rengiamas karys, tuo pačiu pasižymintis supratimu ir kompetencija, aš vadinu tai spidometru, labai plačiu rakursu. Man pačiam, kiek esu dalyvavęs atrankose, tu iškart gali pasakyti, kuris praeis, o kuris nelabai. Matyt, todėl, kad vienos asmenybės ateina subrendusios jau būdamas 18 metų ir jau yra brandi. Kiti ateina 30, bet jie dar nesubrendę yra gyvenimo ir nelabai suprantantis aplamai, ko ieško ir ko nori iš gyvenimo. Tai žmogus, kuris sugeba orientuotis bet kokiose aplinkose, įkūnijantis savyje visas gamtos stichijas, filosofiškai žiūrint, ugnį, vandenį, žemę, orą, taip pat sugebantis susiorientuoti ir pritaikyti tam visus reikalingus instrumentus užduočiai įvykdyti ir sugebantis įvertinti antros ar gal net trečios eilės pasiekmes. Dvi pagrindinės savybės, sakyčiau, jų turi būti ir daugiau, bet dvi. Iš vienos pusės SOP karys iš kiekvieno kario tikimasi, kad jis geras lyderis. Nes likęs vienas, kai jo kolegos yra išvesti iš rikiuotės kovos metu, jis turi pats mokėti priimti sprendimą, pats savarankiškai tęsti užduotį iki galo, kol jinai bus įvykdyta. Kita savybė, jis turi būti nepaprastai disciplinuotas. Ir klausyti besąlygiškai vadų įsakymų, teisėtų nurodymų. Tai yra labai sudėtinga, nes jeigu žmogus lyderis, jam dažniausiai būna sunku paklusti. Ir tokių žmonių, kurie tas savybės moka suderinti, jų nėra daug. Bet mes juos suradome. Atrankos praėjimas, tai aš manau, buvo dar vienas išbandymas. Jis galbūt privertė pažvelgti į save tam tikrose stresinėse situacijose. Tai iš esmės daugiau ne kažkoks fizinis krūvis, daugiau krūvis yra toks protinis, nes jeigu tu palūši viduje, tai kad ir koks tu fiziškai būsi stiprus, tu tos atrankos paprasčiausiai neįveiksi. Tai yra procesas, kuriuo metu gali patikrinti ne tik savo vertybės, bet ir motivaciją. Ar tau tikrai to reikia, ar tu tikrai ko nori. Nes būdamas ilgesnį laiką fiziniam ir psichologiniam diskomforte, ar sakyčiau išsekime, iš tikrųjų tai labai patikrina, ar tu tikrai to nori ir tavo motivacija būti SOP kariu. Visi mes turbūt gauname motivaciją pirmiausia šeimoje, ten, kur mes gauname pagrindinę edukaciją. Be abejo, yra pridėtinės visokios vertės, kaip vaikų darželiai, kiemas, draugai, tie, kurie mūsų auklėja mokytojai, tai yra žmonės, kurie supa mus ir iš kurių mes įmam pavyzdį, bet pirmiausia, tai aš sakyčiau, yra šeima, tai aš sakyčiau, kad kiekvienas SOP karys pirmiausia semiasi savo motivaciją iš šeimos ir kaip ta asmenybė formavosi. Specialių operacijų pajėgų karių vertybės, aš galbūt sakyčiau, nesikeičia ir yra kažkuom panašios į mūsų protėvių, mūsų didžiavyrių vertybės, kurios vedė jos pirmin į mūšius, leido kurti Lietuvą tokia, kokia jinai buvo, kokią mes perėmėm. Pagrindinės vertybės išlieka tos pačios. Tai be abejo tėvynė, pareiga, Dievas, šeima. The most important characteristics that Lithuanian Special Operations Forces adopted and inculcated inside of the culture of their forces was really the evaluation and the assessment
of the individual's soldier or service member, and making sure that they had the right personal character, the right values, and frankly, the right motivations to become a special operations operator. What separates us from others isn't that significant. But what we look in soft qualities is somebody that's able to think more broadly outside the box, as we say, and use their imagination to solve difficult problems. So if I were to say briefly and succinctly what makes a good soft operator is somebody that is a problem solver, that takes a complex problem and doesn't give up until they come up with solutions. Especially when you look at many of the operations we do, we'll go in with small number of individuals. And that requires an understanding of masking your identity, understanding the intelligence and what is on target, so that when you go in with a small force, you can hit the target quickly. Hopefully, if there's a bigger force there, that you can overwhelm that force by surprise and speed and violence of action. And then being able to get on target and get off target quickly, so that you can get in and out and accomplish your mission without compromising yourself. Dabar šiandieniniam kariui, ypač specialiųjų operacijų pajėgų kariui, nebeužtenka greitai bėgti ir taikliai šaudyti. Visų pirma, jis turi būti mąstanti būtybė, nes atsižvelgiant į šiuolaikinius iššūkius, tie iššūkiai, jie susipynę tiek civiliai, tiek kariniai. Todėl nebeužtenka mums veikti vien tik tai karinėje aplinkoje. Pagaliau mes, kaip koalicijos partnerių, viena tik tai dalis, neveikiam individualiai. Taigi karys turi būti pasiruošęs veikti tiek individualiai, tiek jungtinėje aplinkoje. Ir to pasiruošimo kelias yra ilgas. Early in the Afghanistan war, I believe it was the first deployment for Lithuania into Afghanistan. I was working with a SEAL team, and we were doing operations against Taliban targets. And some of these targets were compounds that were just too big for our force to take on by itself. And so we started to realize, hey, if we're going to do these operations, we need a partner force. So we partnered with Lithuania SOF. And as a result of that experience, I've always had a fondness in my heart for Lithuania because they proved to be just great soldiers, very courageous, and more than anything, just really willing to be a good teammate, to be a good partner for the alliance. Lithuania obviously had broken away from the Soviet Union. Lithuania has a rich history of resisting against Russian and Soviet aggression. And I think they wanted to make their point known that they wanted to stay with the alliance, and they wanted to invest in the alliance. And ever since those earliest days of Lithuania becoming part of NATO, they have been one of the strongest allies within the alliance. Ta visa stiprybė, kuri, nežiūrint to, kiek priešas stengiasi ją sunaikinti, jinai yra vis tiek mūsų genuose. Yra tai, kuo tikrai verta didžiuotis, ką mes puoselėjame, stengiamės, kad tų puoselėtojų, mūsų draugų, mūsų bendraminčių, mūsų kolegų, kurie pasiruošia iššūkiam tokie kaip ir mes, būtų kuo daugiau.
Mums reikėjo pavadinimo eskadronam, kurie vyko į pietus kovoti, kurie čia vykdė specialiasias užduotis, kai mus kreipdavosi teisėsaugos struktūros, ar tai būtų policija, ar tai būtų saugumas. Mums reikėjo pavadinimo aštraus, griežto, greito pavadinimo apibūdinančio. Mes vėl atsisukom į istoriją ir šį kartą jau nuėjom labai giliai į viduramžius, į ištakas ir perskaitėm apie Aitvaro legendą. Aitvaras, kuris baudžia blogus žmonės ir padeda geriems žmonėms, kuriem geriemis gali sukrauti turtus ir padėti kitaip, o blogiemis gali sudeginti trobą, jeigu jie tokie blogi. Ir Aitvaras laksto medžių viršūnėm, Aitvaro nieks tikro nėra matęs, tikrojo pavydalo, tik žino, kad pas jį yra liepsnojanti uodega, kaip ir mūsų specialiųjų operacijų pajėgų liepsnojantis kalavijas, taigi Aitvaras. Ir atlikęs užduotį Aitvaras, jis vėl dingsta ir ištirpsta, kaip ir eskadronai. Tai pavadinimas buvo aišku. Man ne vienas yra pasakęs, ar pareigūnas, ar aukšti pareigūnai, kurie pabuvę Afganistane, jie sakė taip, jūsų žmonės kitokie. Pas juos yra išmintis akise, jie nenusišneka, jie žino, apie ką jie kalba, su jais malonu bendrauti ir nuo jų sklinda ramybė ir pasitikėjimo savim. Aš manau, čia pagrindiniai tokie dalykai, kurie išskiria specialių operacijų pajėgų karius ir tas be abejo patirtis gauta Afganistane daug ką davė. Find that they are some of the most ardent and strongest members of the alliance because they lived in another system and they chose to leave that system and they want to remain independent and a part of the West. And so in terms of values, I find that they understand this sometimes better than some of the other members of the alliance who have never had to fight for their independence. Mūsų mastai, mūsų supratimas, mūsų vertybės įgavo globalų spektrą. Tu veiki išvien su sąjungininkais, tu galvoji apie Lietuvos gynybą per kolektyvinės gynybos prizmę. Tavo Lietuvos saugumas, Lietuvos gynyba, jos sėkmė priklauso nuo to, kaip mes gerai sąveikaujam integruoti kartu su sąjungininkais. Tai vertybių prasme, tai irgi galvoji ne vien tik apie savo tautietį, ne vien tik tai apie žmogų, kuris su tavim išaugo, su tavim praėjo atranką, nuolat rengėsi tavo komandoj, tavo tiesioginiai vadai, bet galvoji ir apie sąjungininkus, apie žmonės, kurie yra toli nuo Lietuvos, ar tai būtų Irakas, ar tai būtų Afganistanas. Ir galvoji apie tai, kaip nenuvilti tų sąjungininkų, kaip ginti jų pačių vertybės, taip kaip jie pasiruošia ginti mūsų vertybės. Misijos tai yra neišvengiama kario dalis. Ta patirtis įgyta misijose, jinai yra labai svarbi, jinai yra neįkainojama ir pagal tai gali netgi nuspręsti, ar čia yra tau vieta. Nes civiliam pasaulis, sakykime, pratybų metu, nepaisant kad jos yra priartinamos, kuo įmanoma arčiau prie kovinių sąlygų, mes to neišgausim, ką išgauname tarptautiniai misijai, kuomet iš tikrųjų kvepia parą, kur tu matai sužeidimus ir žūčių savo kolegų. Tas tarptautiniškumas, praktikos gavimas, sąveikavimas su kitų šalių ginkluotomis pajėgomis, tai yra didžiulė vertybė ir didžiulė grąža iš šios investicijos. Ir tai leidžia pakelti iš tikrųjų kariuomenę į naują kokybinį lygį. Ataka, matai, plečia akiratį, patirtį
ir padeda tobulinti tavo įgūdžius ir ypatingai tai svarbu pamatyti, kaip veikia partneriai, kokios jų procedūros, kaip jie priima sprendimą. Tai ir ryšio procedūros, ginkluotė, daug labai teigiamų aspektų. Viską, ką parsivežam iš operacijų užsienyje, visą tą investuojam rengiant pajėgumus tokius kaip savanoriai, tokie kaip Šaulių sąjunga, taip pat kitų institucijų atstovus. Na ir tikiuosi, kad reikalui iškilus visa tai bus panaudota Lietuvos saugumo, Lietuvos gynybos labui. Tarptautiniai įsipareigojimai yra privalomi demokratinėms valstybėms ir mums kaip NATO partneriams taip pat. Ir tai rodiklis, kad jeigu jų šalis laikosi, ji yra gerbiama, pripažįstama ir yra garbė tai daryti kiekvienai šaliai. Tarptautinės misijos tai yra apie tai, kad mes ne tik turime imti saugumo sritį iš kitų, ką duoda, bet kita vertus mes irgi turim parodyti solidarumą ir kitoms šalims, pirmiausiai mūsų sąjungininkams. Ir mes turim irgi nešti savo indėlį į taiką pasaulyje ir į demokratinių vertybių tikslus, kurias atstovauja ir mūsų sąjungininkai. What Lithuania SOF brings to NATO, I think, is leadership. You know, from the early days in Afghanistan, where Lithuania was invested heavily in supporting the alliance during operations in Afghanistan. And since then, they have focused on other threats to the alliance as well, especially those threats coming from the east. And as we look at the Baltic region, and even outside the Baltic region, Lithuania is again playing a significant role in raising awareness and in developing capability within the alliance to face the threats that we're going to face in the future. Labai sunku specialių operacijų pajėgose kalbėti pirmuoju asmeniu, nes viską, ką pasiekė ir visos užduotis pagrįstos komandiniu darbu. Tu esi dalis to mechanizmo, kuris smogia priešui į silpniausią vietą, reikiamoj vietoj, reikiamų laikų. Specialių operacijų kariai skaitomi kaip šešėlių kariai. Dėl to man kaip komandinio darbo atstovui, man nėra svarbu, ką aš asmeniškai padarau. Man svarbu yra komanda, kaip mes visą komandą performinam. Lygiai tas pats yra šeimoje. Aš šeimoje jokių nuopelnų neprisiimu. Tai yra vėlgi tas pats komandinis darbas. Man svarbu, kaip jaučiasi ir ką daro mano šeima, bet aš esu maža to šeimos dalis. Visas pagrindas viso darbo ir yra darbas komandoje, kaip tu sugebi dirbti komandoje, kaip tu adaptuojasi, kaip tu bendrauji su savo komanda. Ir tas komanda, toks pavadinimas, jis galbūt labiau popieriui skamba. Iš esmės tai yra antra šeima. Vieną šeimą turi namuose, kitą šeimą turi darbe ir puikiai su ja sutari. Su bendradarbius, kolegas, tuos vadinamus šeimos narius, tu supranti iš pusės žodžio, nereikia, kartais užtenka žvilgsnio, gesto. Čia tas labai teisingas pastebėjimas, kad mes specialių operacijų pajėgos pirmiausia yra šeima, kuri rūpinasi kiekvienas kitų ir esant reikalui ateina į pagalbą. Ir ne tik kariui, bet ir jo šeimos nariams. Tu visada žinai, kad jeigu tau kažkas atsitiks, visada bus žmonės, kurie už tave pastovės. Ir ištemps tave iš mūšio lauko ir sakykime, padės tavo sunkiais gyvenimo momentais. They don't look at their own interest. As leaders within the SOF alliance, they look at the bigger picture. And they look at how they can enable, how they can help out other countries as well. And so as I look at Lithuania, I can always count on them to provide support to other efforts that don't just affect them, but affect the alliance as well. Karys tai nėra parašas ant popieriaus, karys tai yra širdyje visų pirma. Jeigu esi širdyje karys, tu būsi geras karys. Jeigu ne, tai ne. Vėlgi labai svarbu motyvacija, dėl ko karys ateina į kariuomenę apskritai. Jeigu jis ateina dėl moralinių vertybių visumos, dėl to, kad tapti kariu, kad tapti pavyzdžių ne tik savo kolektyvę, bet ir civiliam pasaulyje, tai jis yra geras karys. Turiu tikrai nepaprastai gerą kolektyvą,
nepaprastai efektyviai parengta, su nepaprastai didelė kovinė patirtimi, su supratimo kompetencijų spidometrais 360 laipsnių, kurie reikalui esant nei kiek nebejoju, smogs reikiamoj vietoj, reikiamų laiku. Žinau, kad eisime ginti ir istorinių klaidų nekartosime. Kai toks pasiryžimas kiekvieno žmogaus širdyje ir politiko širdyje taip pat, joks priešas mums nebaisus, o svarbiausia tuomet to šalies priešai ir neliečia.